sužinosime, kas į ją atiteka, kokios nematomos požeminės upės atplukdo praeitį nugramzdintus įvykius, sukaktis, faktus ir žmonės. Rokiškėnai vyko ginti laisvės. Kodėl šito renginio idėja reikalinga? Kiekviena mokymo įstaiga rajono, jinai turi žinoti, kas vyko tą sausio 13 naktį, kokie žmonės dalyvavo. Tubelio progimnazijos skautų padėti šį angelą kaip simbolį taikos, laisvės, kaip simbolį mūsų meilės Lietuvai, kaip meilę vieni kitiems, kaip džiaugsmą, kad mes esame laisvi. Ekskursijas, kad visi žiūrėtas, kas mum laido, tas švatruotva, visus, sakykim, tas vadinamas pandemijos bendruomenė. Čia reiškia visiems pasakyti, ne, sausio 13. Tai dabar mes atėjom Rokiškėnai į tokią vietą, kur pagerbsim žuvusius už Lietuvos laisvę ir skautų iniciatyvą padarė angelą, kuris simbolizuoja visų Rokiškio tokią temą šių metų. Angelas saugo Lietuvą ir saugo kaip mus ir tuos, kurie jau iškeliavo ir visus, kurie myli. Kariauja visą laiką. Tai yra ta žmogus, kada sunku, jiems vis tiek baisu, bet jis vis tiek eina į mūšį.
Tai vat jūsų žmogus, jūsų kraštas buvo toks, jis jau buvo baisu, bet jis vis tiek nuėjo, jis nebejojo ir aš įsivaizduoju, kad jis savo gyvenimo irgi parodė nugalėjo. Jūs tapo Rokiškio krašto dalimi, jeigu taip tą patirtis, kad šitas gydytojas yra, viena prasme jis yra rokiškietis. Tai vat, o kitas dalykas, vat, kiek mes gyvenime tapom pažįstami eilę metų, ir aš matau, kad tai yra jūs prie save gerbiami Rokiškio piliečiai, gerbiami būsimi galbūt gydytojai, matot tikrą, nuoširdų ir kaip sakoma, gydytojo idealą. Va toks turi būti gydytojas, kaip būtent mūsų kaip dabar istorijos ir krašto dalis. Ir tada, sausio 13, lygiai taip pat vykdė ir pilietinį ir savo gydytojo pareigą namuose, ne kažkur kitur, gaivino mūsų kraštietį Matulką ne 20, ne 30 minučių, kelias valandas. Tai už šitą pavyzdį jūs visada turėsit mūsų istorijos dalį ir istorijos telpę. Ir čia yra skautų dovana. Jum šitą angelą, kurios šiandien pagaminam 4 tokius angelus. Nu ką, mes dėkojame už tai. Manau, kad ta idėja vis tiek palaikysim, kad kiekvienais metais jaunimas matytų žmogų. Ačiū.